šiandien graikų vyriausiasis treneris po rungtynių sakė, kad rytdienos rungtynės tai bus graikams labiau tokios pasimėgavimo žaidimų rungtynės, kaip Lietuva ruošia. Aš manau, kad žinoma, iš esmės didelės neturi, jeigu žiūrėti pagal rungtynių tokią vertę, nes abi komandos pakliuvo svarbiausias rungtynės, savo laimėjo graikai šiandien, mes vakar. Pakliuvom į tą kvalifikaciją, kas buvo svarbu. Toliau yra toksai garbės, kaip pasakyti, reikalas. Ir mes norime pabaigti čempionatą stipriai. Galbūt jis nebuvo taip, kaip mes visi norėjom ir tikėjomės, bet mes žaisime prieš ir mes stengsimės demonstruoti geriausią krepšinį, kokį galime. Žmonės atėjo ir palaikė mumis, kada mes pralošėm. Ir vardant to mes turime irgi atiduoti. Ar šiaip reikalingus tokius rungtynės dėl penktos vietos? Na, jūs nieko iš tikrųjų nelemenčius, bet čia ne, aišku, jūs iš tikrųjų esmės negeria, reikalingos ten ne man spręsti, jeigu aš galėčiau pasirinkti žaisti ar nežaisti, turbūt nesakyčiau ne, nes yra tikimybė, kad kažkas gali susitraumuoti. Dar apie Graikijos rinktinę truputėlį, kokį jums įspūdį palieka? Na, jinai atjaunėjusi, jie neturi daug patyrusių ir pagrindinių žaidėjų, kurie buvo jų lyderiai, tačiau manau, kad treneris Jezurosas tikrai daro gerą darbą su savo padėjėjais. Jie yra organizuoti, jie gerai kontroliuoja rungtynių ritmą ir išnaudoja tuos žaidėjus, kurios turi aikštelėje. Ir aš manau, kad tikrai nepiešęs varžovas. Ta šiandien jie tą įrodė, nugalėdami Serbiją, kuri nėra jinai tokia silpna. Ir žinantis dar lietuvišką krepšinį prie visą. Be abejonės. Nesikalbėjote su savo vadovaujamai žalgiriečiais apie trenerio Zuroso darbo ypatumus? Apie darbo ypatumus ne, apie kitus reikalus kalbėjom. Apie ką kalbėjom? Apie tai, ką žaidžia ir, kaip pasakyt, kokią sistemą žaidžia. Ar tarkim pastebėt, kad daug panašių dalykų naudoja tiek toj komandai? Čia niekur per daug nepabėgsi. Kiekvienas treneris yra kažko tai tikėjęs, kažko tai laikosi. Aišku, daugiau diktuoja tai, kokią tu turi komandą. Bet pažįstamų sąveikų suradome, sakysim, tai aikštėje žaidėjų sąveikų, ta prasme, puolimo sistemą, gynybos sistemą. Sakykit, už ką iš komandų kovojant dėl apdovanojimų jūs asmeniškai sirgsit ar sergat? Na, aš taip negaliu sakyti, kad aš už kažką tai sirgsiu, aš sirgsiu turbūt už savo draugą Davidą Blatą. Daugiau tai nežinau, kas čia. Tai, kas yra man artima. Treneri, šiandien graikai tiesiog susidorojo serbus, ar nenustebino, kad serbo tai komanda, kuri va visi čempionai buvo, šį čempionatą baigė pakankamai? Jie pradėjo tikrai gerai, bet ta dinamika tokia, sakysim, ta kreivė jų nelabai, bet jie vienas lengsti peržengė turkus, kur buvo kritinė riba. Jie tikrai su mumis sužaidė labai geras rungtynes. Bet po to palūžo, kaip tiksliau po mūsų rungtynio, palūžo prieš ispanus. Nu ir manau, kad čia jie nespėjo atsigauti. Aš nežinau, šiaip tai nėra būdinga serbų krepšininkam ir komandom, kad toks, kaip pasakyt, toks lūžis, bet šiaip, nu,
paleido jie per daug tą pradžią, bet galėjo būti 12 taškų ir dar vienas kitas metimas visai galėjo būti. Matote, nėra ne viskas taip paprasta, kaip atrodo iš šalies. Kaip Makedonų pasipriešinimo Ispanų? Aš tų rungtynių nemačiau, bet girdėjau. Na, jie tikrai įrodo, kad jie demonstruoja gerą krepšinį ir jie pakilime. Žinote, tai daug priduoda jėgų, kada tu perlipi tą barjerą, kažkur tai jiems galbūt pasisekė. Bet, kaip aš sakau, vien tik tai sėkmė mes negalim pavadinti, jie iš tikrųjų gerai žaidė, demonstruoja gerą krepšinį. Ar šiandien dar treneri daug pagalvojot kartu apie tai, ką visgi buvo galima padaryti, Makedonams, kad tos rungtynės kitaip baigėsi? Šiandien aš dar negalvojau, šiandien aš galvoju apie graikus, todėl kad dar liko vienos rungtynės. O manau, kad aš turėsiu laiko ramiai apgalvoti viską. Bet tiesiog tai gali negalvoti, ateinat tos rungtynės, kažkaip ar jis nustumė rungtynės, kaip sakyt, jau nebūtų. Nu ką, o ką galvoti? Pasimt kamuolį ir neišmesti jautą? Šitą reikėjau galvoti. Nu, tai o kitus dalykus, aišku, ir vienaip ir kitaip, aš manau, kad reikėjo galbūt agresyviau žaisti, nes jie buvo tikrai privargę, mes šito nepadarėm. Nebuvo tai, ką mes buvom aptarę, kad tempas nebuvo šito dalyko. Tokių suradus dalykėlių išlenda, bet galų gale vis tiek, kaip ten bebūtų, tie kamuoliai, ta paskutinė ataka net paliustruoja, nes per rungtynės buvo irgi tokių momentų, kur kamuolys niekino, kažkur tai ten raičios ir dar kažkas į Makedonai pagrėbė tą kamuolį, išmetame ir tritaškį įmetą, arba dvitaškį. Tai, nu, nežinau, čia ten taktikos ar dar kažko, tai čia per daug jau nieko nepasakysi. Čia arba tu paimi, nukrenti to kamuolio, arba nenukrenti. Bet tokia diena ir, kaip pasakyti, kur mes kažkur tai laisvi, tos progos, mes neįmetam. Arba net paskui jau neįmetam, po to jau liktai ir bijom mesti. O jie tas progas išnaudojo, nes jie laisvi, jie žino, kad tai jiems yra geriausias metimas, kokį jie gali gauti. Ir metą be, kaip pasakyti, be jokios baimės ir įkris. Jiems įkrito reikiamo momentu. Mums neįkrito. Nere, ar praėjus paroms po to pralaimėjimo žaidėjų pati nuotaika šiek tiek pasitaisė, na, emociškai geriau šiek tiek jaučiasi krepšį? Kaip čia jums pasakyti, dar turi praeiti laiko. Tas kartėlis yra ir nėra taip, kad oi, mes čia taip mes patenkinti, kad mes laimėjom ir patekom į tą kvalifikacinį ir nepraradom šansų kovoti dėl patekimo olimpiadą, bet visi supranta, nu, kad tai nebuvo ta mūsų svajonė, nebuvo tas tikslas, dėl kurio mes tiek dirbome, dėl kurio taip stengiamės ir visi taip laukia. Ir tas kartėlis visai išlieka. Aš sakau, tik tiek džiaugiuosi, kad per tą trumpą laiką mums pavyko susikaupti, surasti jėgų, pastumti visus į šalį tuos pergyvenimus ir kaip pasakyti, tą negatyvą visą. Ir susikoncentruoti tom rungtynėm, kurios, jūs matėte, buvo labai labai atkaklės ir labai sunkios. Ačiū, sėkmės.